Reikia, kad tas stovo ir neužliptų. Įsijungit kameras, kas galit. Aš įsijungiu. Laivą lipam, ar ne? Benai, gyvs? Lipom, už tas. O, kšiai. Ale, ką veikia? Dar, pradės, dabar, padar. Ai, supratau, tai gerai, pasukai. Sargi. Žiūrėkit, iš šono kopečius yra, kas ant stogo, dešiniai pusėj, karočio, šone kopečius yra. Ant abiejų pastų, ant šonų yra, karočio. Aš tarp, jau, tas vidurinis kopečius. Keli kaip arvaro. Jo, jūs karočias žiūrėkit, kad būtų... O, čia šaudyt galim? Nelendam tartų konteinerių, karočio. Helis info kars nuo karto pasaky, kur jie plus minus visi yra. Zaibysiu, rapsu, perpsiu. O, kaip iš helio šaudo? Jie, pažiūrėkit visą pavalgį, nu nustipkite. Visiems skirtingus stogų yra. Helio darbas būtų mūsų vaidu. Gerai, neturi zapaskas. Tas oro yra ne mūsų helis, ne? Aš ne. Kur? Kas tas ir kas zapaskas? Helis ore mūsų ar ne mūsų? Mūsų apačioj, tai mūsų apačioj kultūros. Aš kai Andriuką tvarkos. Normaliai. O tai čia visą ant stogų tipo sulipę? Kaip čia sulipęs stogų vyvyšinės? Ant šono, ant kiekvieno šono krosį yra. O tai kam jis ant to stogų jis? Tu nebėjo kauk. Draugus. Ui, tu nuodinai. Daužiau varą. Arba galim lipti į apačią, gal bus įdomiau, nes mes dabar turime. Lipam į apačią, nes nuo stogų mes net nedašausim su pistoletais juos. Nu davai, lipam, karočią, bandom kažko. Aš net nematau, kur... Nu kurva, noika, glet. Oi, tu nuoji šaudai, mane tas kulkus vaidus. Čia mūsiškiai, ne, kur baigia? Nelyviu. Tau nebešaudys. Nu, į mane irgi nesą. Jo. Uha, daužį kulkus vaidus. Viskit, kurva, helis tą kulkus vaidum, ahoj. Glad, mano tas tankas užuom. Galime vienas pasilibus užtraukti. Perikūras už lasdo. Nu, kur mes esam ten perikūras, kurva. Viskitai, Krito, ar ne? Nežinau, ką. Kažkas matų prie gėlėką kritę. Nusileidžiam į apačią, karočią. Pagaldžiau arinį. Nesileis kepačią. Kiek daug arinių, bėkit iš ten. Iš kur bėg? Jie bėg kažkur tie ariniai. Moika, Markeli, bėkit. Jo. Bėg. Tu, tviksas, kur yra, ala? Kur jūs ten? Kur tie ariniai detalesnės? Aš nematau arinių, machu, man irgi. Aš irgi nematau. Atskrenda helis, vis dar visiem, na. Ai, ten kitą stogą nevarkį. Jie po kairį, jie bėg kažkur, kur aš jau patėjau. Aš ant žemės. Ne, kas ant stogų? Ten ant garo stogų. Mes. Tai visi ariniai pa apačia? Jo, jie kiek suprantu, tarp konteinerių laksto, karočio, tarp priekabų traukinių. Ant priekabų da chuje jau. Tai mumis neleiskit. Kur jūs? Tai ne, blė. Ai, va ten toliau. Jo, kur tos priekabos, karočio, traukinių. Taigi sakė, žmonės nešaudė. O, heli šaudė mūsų. Aš nebedarau. Nešaudėkit žmonės jūs. Šaudėkite tą kulkosvaidį. Jo, reikia jau būtinai tą kulkos vaidį, karočio. Jie tai po biški pušinam gal tos traukinius, ne? Smaika dar gyvai. Mes jau čia papušinę dviesias. Tai davai, tada nusileidžiam visų nuo stogų ir einam. Lipam į sunkvežimį. Jo, spaudžiam. Smaika dar gyvai. Nu, įkaip ir da. Lipam į sunkvežimį, davai. Bėgam palį vandenį, dinai. Galit bandyti vidų, bet jeigu vairuotė nušausiu, jūs bus kontakintų. Bėgam čia. Kur tu? Dešiniai pusėj, aukso. Vandelį nereikia būdų. Ui, tu daug dinaudė, ne? Bėg, blėt, kiek kaino. Šeši arinį, kaip pas mane. Aš vandenį grūtų. Kulkos veidis kūrų, aš lėktu. Būkit draugiški, karočio, visi komandai lakstykit, kad ne po vieną būtų, nes pizdabas to jau. O, kur tu dar žmonės, kad dabar nebėra. Aš už konteinerį. Padykite keturi arinį prieš mane. O tai palačia, tas kulkos veidis į mumis šaudo? Nebijau. Nu jisai realiai kaip ir šaudo, kaip ir imituoja, kad į mumį šaudo. Šaudė mane, šaudė. Nu taip viskas iš helio, mafai, ir viskas, ką vačiu. Hebra, aš vieną skritau. Per kur skrito? Nupisam. Nupisam kulkos vaidį? Jo. Pušinam, po biškį. Viskas. Da chuja, karočia, prie tų priekabų, da chuja. Čia jūs realiai šarvočia, ar ne? Jūs? Iš nugrus. Čia daug karinio labai, čia daug labai rinio. Parbėga nugarą. Stebėkit, nes jie kurva pidarai mėgsta karočio taktikas daryti. Pakirto. Žiūrėkit, kad mumis neįspaustų. Vieną pahitinau. Maladės. Dinai, nu pasimara, gėlika.
Ну посмотри, грилкой наложим. Нах. Не. Aš čia viduje tavo gyro. Imkit mašiną, tik turit galimybę. Davai, dinai, pizdu, varam. Kurba, dinai, greit susigidu. Kurbent? Jie gali. Esu. Jau šiavotis žmogai. Jeb, aš visiem arinėm už nugaros, karo čia švatarau. Ačiū, švatu, akacija, didžiai. Tai. Jie, teikit padėt per kvietukų traukinių. Aš čia mašiną, čia tai pizda, kiekio. Aš pasiklydau, kur va čia. Aš irgi. Eik, tam. Žie, meškutė, balta, karo čia kitaip. Kas šį man? Matau, kurie jūs, kurie ne, pizda. Tai nesuprantu, Helis mūsų ar ne mūsų? Čia mes. Mūsų. Tik kodėl Helis mane mūsų? Žmonės vaikas. Iš šono, lės, iš šono. Pakrytė, čia jau keli mūsų. Matai, kur esu? Je, pridėjai Angelikas, ten kur važinėjai Angelio. Ačiū. O tai kur tas tau šuo? Na, senilai, kai viens palaiptis ten yra prie to tiltuko. Viso, aš apeidinėjus iš galo. Vienas ant tilto yra viršaus atsargis ir pasiemęs high groundą yra. Heliai mane nešaudik. Žiūrėta, jų tankas pradėjo skraidyti. Sūnau klipų, kur viso. Gelik, yra nemusiškis. Pušino, aš juos karočiai išnuvau. Krenta! Ko skrentot? Helis viskas nuskenda. Kaip jūs matot? Sudraužė Heli. Ei, mama. Prisijungė prie šaudinių kebą. Ai, bet neusimušė, tai bent tiek kurvo. Po kai ką pakeito. Tai seni pizda tas tankėtė pizda, kai sudražė dvi kulkas, viso, keli. Pabudžiu vien. Davai. Čia teigi, čia kopičiu. Judam į priekį ar ne, su mašinu. O jo, pušnam, bet iš kopičiu. Iš jūros ateinam dar. Dar vieną pabudžiu už galą. Mes važiuojame į kitą pusę, karočiai. Par kartai paguldžiu. Ble, dabar mane rūšina septynę ir neįkta, na, chui. Vau, tu pačiam galėtina, ne? Jo, aš pačiam galiu už jų. Gala. Jau du krito gala, karočiai. Dar paėmė. Po dešinę, trys. Aik tu, ma. Bet vienas apšio, ble, pasužudė. Trys, riudri. Pridėk se! Lesa, priekis, priekis, per kairę pusę, per kairę pusę jis. Paguldžiau, nahui, erinį. Krito, krito, krito. Širki prie manęs, du stovė, buble. Paguldė, pridėkit. Jis į kairę pusę nuėjo, jis iš to namelio. Kas ten žaro gelikai yra? Mani ir viens, nahui. Kas ten į patį priekį nubėgo, čia grinai prie tave, sarai. Pieną padėjau. Pridenkit mane, pridenkit. Man pagalbos reikia. Cep, ką aš tave dengiu, matai aš, prie pat ras. Seni ten mentas prieš... O kabino... Pagul, ai ne. Kabino, ta gal aukšta. Davai, piskit jūs jį. Pagaldžiau šį cepką, pagaldžiau. Negerai. Bliuot, benai nemirknau. Aidi, gyvus? Mane apšaudo, tu krisi. Taip, prieidžio sakyt, miukai bebro, ne? Arinių gelikas, karočio važinėjo čia savi. Mūsų gelikas, ar ne? Ne. Mūsų. Tai bled. Pagaldžiau, pribaik. Ten ir jų šaurot, pribaikit jį. Davai, dinai, judi. Palauk, man kas jau puikis. Sunkiai, bro, pizda. Kas? Jau buvo surakinė, bet man. Nu, pizda, na! Atvaro. Čia dar dohuja, rinu hebra. Išpysimės visai. Tai jūs į save kušaudot? Mes jau gale angarą. Aš irgi gale. Tai jo, mes dabar pušinam į dešinę. Einam, dešiniau. Ir arin... Agirdi, turim mes vieną įkaitą. Ai, čia savi. Ai, čia tu. Eik tu, na. Vieną įkaitą turim, agirdi. Pisau pliauką tau?
dėdam į arinių geliką, važiuojam, apvažinėjom. Vieną įkaitą turim jau kas. Šaudam. Ai, čia savas, blė. Blė, save. Man pataikė. Nusiimkitės lemenės viską, karoči, kad būtume nuogi beveik. Turit kulkų kas nors? Jo, viršų nusiimt. Tačiau čia dar kažką turi būt. Šiai netam tokiam, kur lavom. Kulkų turit? A ką tik iš mentų paėmėm ateigus. O tai tipo vso? Mhm. A pažiūrėjom dar, apžiūrim, karoči. Kontrolės galo. Čia kiek lavonų? Dėdulė, pas mediką reikia vežti. Kur jis yra? Pas mane. Paskambinsiu Vickui, su Helio skris. Dar ir čia vieną matau lavoną mūsų. A tai visi jau krito ją? Tai nafik lūtinamės, davai vežkit mašiną. Žiūrėkit, sunešam kažkur į vieną krūvą lavonų savus. Apieškame. Ir pistoletas krūvą, viską. Bet nafai reikalingi. Blet reikalingi. Kokie, bet tai kabinkit, kabinkit. Čia nebent galim neoficialkėti dotas pistukas. Kodėlis gal. Nebentas karočių, jo, mentas karočių man nešaukti. Kur? Vizuoji kažkur nuo kranų visų tų, blė. Bėgom ieškot. Kažkur viršui, viršui tada bus. Jo, jo, jo. Tos perijos gali būti senė. Važiūrėkit prie šarpą, padedam lavonus, kas turi. Aš Vickai parašysiu. Tipo, ar nesima mane? Sakyk. A kaip sakyt tiksliai? Sakyk, kad paimtas įkaitusi, tegu visi ein varo iš čia, nes kitaip mirsi. Mane paėmė į kitų dalį ragiavų, sakė pasišalim. Sakyk, jeigu nepasišalina, tu miršti. Raptorius paim mane. Titanas. Lavonus atneškit sudeginti, nakui. Jeigu nepasišalina, kur lavonus. Jo, jo, jo. Sakė, jeigu nepasišalinsi, tai aš... Kur tu esi, blėt, reik vieništ? Raptai, ne. Ką sakė, nepasišalins, sakė? Va čia. Vsio, viskas, paleistų į tuos. Nepasišalins? Tik kad daugiau nieko nevėra, sakė. Aaaa. Tai šitą varom pakankin, kurva. Laimėjote, kaip sakant... Tai reik galvą nupjaudžiam. Žiūrėk, vis dėlto paleisiu. O tu bėgno. Jeigu nesupriešinsi apie škūdams, blė, tau pasisekė. Bet kur vaiščiai paėmė lūtas man, bibi. Gerai, nesipriešinsi, jeigu apie škūsiu? Neturiu net progų... Ne. Nesipriešinsi. Ne, tikrai ne. Gerai. Netgi pysti, ko net tu nusuprat. Jau atėmė. Aklipinu. Kas čia šaudo į mane? Kur? Įmam. Ai, čia savo į mane šaudo. MG! Čia esi savo, be. Eik, tu na. MG gavot? Viskai, tai gelika, karočio varom, apsižiūrėsim, kur tas kurva MG ir... Kas čia šaudas MG? Šitą reikia vandenį mesnus. Čia greiždą man atrodo lupo. Aha. Manakai persikraukusis nesigirdytas. Kad iš čia manakas iš jūsų? Eik, tu nuo tankėtę paėmė. Per daug, na, kuo pats neka. Per daug klausimų uždaviniai, seni. Nu ką, hebra. Galba javas, gulė. Katras. Nu šūkai, žinai, už familiją gaitį. Atgrįžkit galvą, ne. Žiūrėkit, dabar apibėgiokit, pažiūrėkit, kur savo lavonai kokie guli. Medikas toje atskrenda su heliu. O, kurva, kas čia šaudės? Kur? Jumus visą iš MG. Davai, brigana. Davai. Kai dar gyvų? Ai, nu, savų ieškot. Jo, aš irgi. Nu, visi prisikėlė, jau mačiau. Jo, pizda neliko, nu. Zažigajam! Zažigaj, brigada, pisam į bazę atgal.
Ne, ne, pala, dar guli keli mūsų. Nepirsikėjo. A, tai laukam, laukam, brugiu. Žigai. Žigajam klipus. Ne, užteks, nereik taip žiūri, nereik, bre. Gerai važiuojam, kitus degi. Dar kontrolinę vietą. Užteks. Jis jau žys paliko. Primiškit jam kurvai akis, ble. Nereik, nereik, užteks, užteks, nedarom nesamus. Nedarom nesamus. E, pasimkit mane su šito, pasimkit mane. Ne, aš vairuoju. Tai visio, paėmė. Ja, palauk, blė. Mūsų dar aš pisau, na, gerai, visu rankų. Pastrigau, gal, palauk. Dabar dar išlipu. O, įkabinkit ant rankų. O, dabar Monaką, kabink jos ant rankų. Dar kažkas. Monaką, dabar jos ant Monaką. Ai, okei. Dar lekiam.